2006 metų vėlyvą rudenį japonų kompanija Sony pasaulį pristatė naujutėlę PlayStation 3 konsolę. Ši su savimi per pastaruosius 7 metus atsinešė milžinišką šūsnį ekskliuzyvinių žaidimų, kurie vis labiau stebindavo žaidėjus bei kritikus, ypatingai detalių žaidimo pasaulių bei puikia siužetinė linija. Nors naujos kartos konsolės pasiekia vis daugiau namų durų visame pasaulyje kiekvieną dieną, bet tai nereiškia, jog pastarosios kartos konsolės yra atgyvenos. Būtent todėl mes jums pristatome mūsų nuomonę 5 geriausius PlayStation 3 žaidimus, kuriuos būtina pažaisti dar bent vieną kartą. Gran Turismo seriją daugelis pamena net nuo pirmosios PlayStation konsolės laikų. Tai buvo ir vis dar yra vienas geriausių ir inovatyviausių lenktynių žaidimų. Milžiniškas automobilių pasirinkimas, realistiškos trasos, tikroviškas valdymas jau 1997 gruodį pradėjo stebinti žmonės, o per 16 gyvavimo metų žaidimas pasiekė iš tiesų daug. 70 milijonų kopijų pardavimai tik įrodo, kad šis žaidimas vertas dėmesio. Tai žaidimas, kuris nusipelnė savo vietos kiekvieno žaidėjo kolekcijoje. Pirmasis Metal Gear Solid buvo sukurtas kompanijos Konami ir išleistas 1998 metais. Iki šių dienų tai yra bene vienas geriausių Sony hitų, kuriame mes valdome veikėją Solid Snake. Jį žaidime turi savo ginklų ir daiktų inventorių, kuriame yra žiūronai, infraraudonųjų spindulių sensorius, vaistinėlės, maistas ir taip toliau. Žaidimas yra simuliacinio režimo, tad žaidėjui suteikta laisvė rinktis, kuris žaidimo būdas jam priimtiniausias. Ar visus kelyje sutiktus priešus išžudyti ar užmigdyti, ar tyliai visus apeiti, yra tik jūsų fantazijos reikalas. Apdovanojimų laureatas bei geriausiai parduodamas veiksmo nuotykių žaidimas susijęs su graikų mitologija – tai God of War. 4 dalių epopėja mus nukelia į negailestingą dievų valdomą pasaulį. Mūsų herojų Kratos karo dievas suteikia jėgų su sąlyga, jog šis jam tarnaus. Dievas įsakė Kratos nužudyti savo šeimą, jo kariui niekas nesutrukdytų kariauti. Tai padaręs, Kratos susiprato, jog tai nebegali toliau tęstis, todėl šis sukilo prieš karo dievą, o vėliau ir prieš visus kitus dievus, net prieš visų viršiausią Dzeusą. Puiki žaidimo mechanika ir eiga, puiki siužetinė linija tikrai pelnytai pateko į trečiąją mūsų topo vietą. Heavy Rain – tai yra interaktyvus dramos, veiksmo bei nuotykių kupinas žaidimas apie 4 visiškai skirtingus personažus, kurie yra susiję su paslaptimis apipintu origami žudiku. Tai serijinis žudikas, kuris veikia tik esant itin ilgoms liūtims, skandindamas savo aukas. Žaidimas yra valdomas spaudinėjant mygtukus parodytus ekrane, visai kaip Telltale žaidimuose. Čia taip pat istorija priklauso nuo jūsų pasirinkimų, bei keičiasi personažai ar netgi pabaigos. Žaidimas laimėjo 6 apdovanojimus, 2 iš jų kaip geriausias metų žaidimas. Naughty Dog – viena geriausių žaidimų kūrėjų, kurios bet koks prisilietimas prie kūrinio tampa šedevru. Ne pirmas ir tikriausiai ne paskutinis puikus žaidimas. Šį kartą tai The Last of Us. Veiksmo nuotykių bei siaubo išlikimo žaidimas, nukelintis mus į 2033 metų postapokaliptinės Amerikos žemes. Didelį įspūdį The Last of Us palieka detalios aplinkos, miestas, po kurį blaškosi mūsų valdomi pagrindiniai personažai. Taip pat įspūdingos animacijos bei siužetas neleis atsitraukti žaidėjams nuo TV ekranų ilgam. The Last of Us, tik pasirodęs šių metų birželio 14 dieną, tapo konsolės PlayStation 3 hitu ir per pirmas keletą savaičių buvo parduotas 3,4 milijonų kopijų.